gerai, jeigu atvirai taip nesitikėjau, kad taip lengvai laimėsim. Galima sakyti, nes visas rungtynės, kaip pabėgom ir kontroliavom, ten vieną toks epizodas prieš antro kėlinuko galą buvo, kai jie atlošė jau taip. Tai, aišku, tikrai akcentavom tą dalyką, kad kova dėl kamuolių, nes Alytus yra ta komanda, kur tikrai, kaip sako, krepšinio žargonų lipa ant lentos. Tai aš manau, kažkiek tai susitvarkėm su tuo ir aišku, mūsų pataikymas šiandien tikrai neblogas buvo. Tikrai ne, jie kažkaip rizikavo, gal leido mums tiem tuos kamuolius įsimesti, tuos metimus mes pataikėm. Gerai, kad laimėjo.